Puerto Karilijas. Gyvenvietė vakarų Kosta Rikoje, Gvanakastės provincijoje, Nikojos pusėsalyje, 5 km į rytus nuo Samaros, Ramiojo vandenyno pakrantėje. Yra nedidelis oro uostas, jachtų prieplauka, praeina kelias iš Nikojos į Blanko kyšulį. Salamankos Puerto Viejas arba tiesiog Puerto Viejas. Miestelis pietryčių Kosta Rikoje, Limono provincijoje, Karibų jūros pakrantėje, netoli kelio iš Limono į Čianginolą. Tamarindas. Gyvenvietė šiaurės vakarų Kosta Rikoje, Gvanakastės provincijoje, Nikojos pusėsalyje, Ramiojo vandenyno pakrantėje, prie nedidelės įlankos. Išvystytas turizmas. Netoliese yra Las Boulaso nacionalinis jūrinis parkas, nedidelė estuarija su kylančiomis priesrovinėmis bangomis, driekiasi balto smėlio paplūdimiai, kuriuose kiaušinius deda kietaodžiai vėžliai. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.